Prezidentė Dalia Grybauskaitė antradienį susitiko su švietimo ir mokslo ministru Gintaru Steponavičiumi. Susitikime buvo aptartas šalies mokyklų pasirengimas naujiems metams ir naujo tautinių mažumų įstatymo įgyvendinimas. Šiandien vyriausybė pritarė kelių transporto kodekso pataisoms, kuriomis ketinama kurti bendrą šalies vežėjų informacinę sistemą. Joje ketinama kaupti duomenis apie keleivius bei krovinius vežančias šalies įmonės. Tokia informacija Lietuva galės dalytis su kitomis ES šalimis. Nuo rudens Lietuvos pirmakursių studentų pažymėjimai galios nebe metus, kaip anksčiau, o iki studijų baigimo. Studentams jis kainuos mažiau, bet to pažymėjimo bus galima naudotis kaip viešojo transporto elektroniniu bilietu, bendrabučio raktu ar kitomis naudingomis paslaugomis. Savaitraščio Veidas atliktos apklausos duomenimis sunkiausias metas ieškantiems darbo jau praeityje. 2009-aisiais populiariausi darbo pasiūlymai sulaukdavo net 800 paraiškų, o šiemet į darbo skelbimus atsiliepė vidutiniškai 50 kandidatų. Vakar vakare Vilniuje ir kitose Lietuvos miestuose buvo siektas pasaulio kamuolio mušinėjimo rekordas. Net per 60 tūkstančių kamuolių pranešė apie Europos krepšinio čempionato pradžią. Nors rekordas oficialiai dar neužfiksuotas, tačiau manoma, kad jis tikrai pagerins 2009 metais užfiksuotą rekordą Lenkijoje, kuomet buvo mušinėjama per 30 tūkstančių kamuolių.